Galim? Rokai, tai turbūt teko matyti pirmasis rinktinės rungtynės. Kokios mintis po jų atrodo? Na, nežinau, kaip ir visi matėt. Tikrai, tikrai jie mus, jie labiau gal norėjo už mus. Mes šiem tikrai nepasiruošę. Visas rungtynės atrodo, gal rungtynių gale kažkas tai pasirodė, kad mes galim geriau žaisti. Bet šiaip vakar pažiūrėjom video, išanalizavom. Tikrai, nežinau, net ką pasakyti, atrodėm ir abiejose aikštelės pusėse prastesni. Jie davė didesnį kontaktą nei mes. Jie mus išstumdavo iš mūsų pozicijų, neleisdavo žaidėjams laisvai jausis aikšteliai. Kuo mes neatsakėm, tai manau, tas ir buvo, ką mačiau per televizorių ir ką jūs visi matėte. Rinktinės žaidėjai grįžo tokiomis liūdnomis nuotaikomis, jūs atvykot pakelios nuotaikos, po puikios pergalės. Ar labai liūdnus komandos draugus radot? Nu, šiaip, nežinau. Vakar vakare tik atvykau viešbutį, tai aišku, ne visi nedžiūgavo, bet nežinau, visi tikrai nebuvo taip, kad mane pasitiko nedraugiškai, kai laikė pykti kažkokį. Tikrai visi priėmė gražiai ir nesijautė, kad jie labai, labai liūdni, gal tiesiog labai susikaupė pirmadienio rungtynėm. Su kokiomis užduotimis atvykote šitom antrom rungtynėm? Na, žaisim prie savų sirgalių, beveik pilnoje arenoje, tai manau, kad čia jau nėra kito kelio, tik nenoriu sakyti, kad pergalė, bet nėra kito kelio, tik tais būti kovingesniem, duoti jiem didesnį kontaktą nei jie. Ir nežinau, rungtynės pradėti puikiu ritmu, kad po to nebūtų sunku vytis ar tektų kovoti taip pat gal. Ar daug matėt Žalgirio sistemos, žiūrėdamas tas pirmas rungtynės? Na, gal daugiau sistemos pamačiau per video, kai analizavom, ko treneris norėjo žaidėjų, tai tikrai matau daug panašumų, tai manau, kad nebus labai sunku įsilieti. Galbūt apie tavo rolę tą akcentavo? Nežinau, šiaip su treneriu nieko apie mano rolę nekalbėjom. Šiandien vakare turėsim treniruotę, gal ten labiau išdėlios viską treneriai, šiaip dar nieko nesakė. O taip pats ko tikitės įnešti rinktinę žaidimą? Nu, nežinau, kai atvykau iš Žalgirio sistemos, tai pamačiau, kai analizavom, ko mums trūksta, tai manau, kad tikrai, jeigu išeis išbėgti, tai manau, kad ko treneriai prašo, tikrai pavyks išpildyti. Nežinau, gal gynyboje presijos gynėjom, nes prieš belgus labai laisvai jautėsi, tai treneriai, manau, to iš manęs reikalaus. Kaip Šarūnas Jasikevičius lydėjo jūsų rinktinę, ar buvo kažkoks palinkėjimas? Kažkaip nieko neminėjo, nelabai kalbėjom su treneriu apie rinktinę, šiaip buvom susikoncentravę į Baskonijos rungtynės, tai kažkaip po rungtynių, po Baskonijos nieko šiaip neminėjo apie daug. Komandos draugai ilsisi, ar nepavydžiai žiūrit į jų laisvalaikį? Nu, kaip pasakyt, vis tiek ne bet kur esu rinktinė ir pirmą kartą, tai man kaip jaunam žaidėjui, kaip Lietuvos piliečiui tikrai žiauriai smagu čia būti, tai tos kelios laisvos dienos, manau, tikrai nebūtų geriau nei čia būti su tokiais žaidėjais ir Lietuvos rinktiniai. Ar gyla papildomas jauduliukas prieš rytojų, prieš tą debiutą? Faktas, vis tiek tas jaudulys toksai gal yra didesnis užsivilk tokius marškinėlius, tiek su užrašu Lietuva ir kai tieks ir gali palaikys, tai vat gal dėl to toks jauduliukas, kad vyro rinktinė pirmą kartą ir šiaip, kad atstovausiu savo šalį. Jūs dažnai kažkaip palaiko artimieji, ar bus rytoj? Nu, tikiuosi, kad pavyks išsiprašyti truputį iš darbų. Tevam žiūrėsim, dar tiksliai nežinau. Tuk, tuk. Kas čia? Tu žinai, kas čia.